Vaidotai, ką tu galvoji apie kapitoną Rodžersą pilietinis karas? Gal pradėsiu nuo filmo privalumų. Savai, aišku, filmas ilgai vystytas, ilgai išdirbtas, kruopščiai parašytas, kruopščiai sudėliotas strategiškai, šachmatiškai. Kaip ir minėjau, scenarijus parašytas nuo pradžios iki galo, žinant, kur ir kaip reikia judėti. Ne, nesutinki su manim? Taip, bet tu tęs. Vaidyba nepriekaištinga, reikia su to sutikti. Tam tikri personažai įkūnyti yra, sakyčiau, viena geriausių tų veikėjų ekranizacijų, kokias mes... Tai aš teisingai suprantu, viskas su tuo filmu yra gerai, tiesiog tu esi per didelis snobas, kad prisipažinom, kad tau jisai patiko. Ne, jeigu nenori girdėti, ko man filmas patiko, galiu pasakyti, ko man filmas šiek tiek... Be abejo, visa Lietuva laukia Vaido, tai kada tu visiems pasakysi, kuo tau nepatiko pilietinis karas. Ką čia Lietuva, čia visas pasaulis laukia, nesulaukia tavo kritikos, prašau. Scenarijus akivaizdžiai bando nutylėti tam tikras dalis, tam tikras vietas ateities filmams. Tai yra savaime suprantama, kodėl filmas turi kurt frančizę po frančizės, bet tuo pačiu kyla klausimai, kodėl veikiai nevystė vienos problemos, nebandė spręsti, kodėl nebandė spręsti kitos problemos. Ir kitas dalykas... Tuoj sekundę... Kitas dalykas, pagrindinis antagonistas, nors ir motivuojantis, jeigu tu nebuvai matęs Kapitono Amerikos antros dalies, jeigu nebuvai matęs Avengerio antros dalies, tu jau netenki labai daug informacijos ir filmo siužeto vingiai tam tikri momentai galite privers klausti, kodėl? Ačiū Dievui, kad tokių žmonių nebus, nes kaip aš nežinau, ar tu žinai, bet čia koks 87 filmas serijoje ir iš esmės kokie 95% žmonių, kurie atėjo į šitą filmą ir ateis dar, tai jau yra matę. Kaip tau man, šitas filmas? Man įsakyti savo nuomonį? Taip, gali. Man? Na kągi. Filmas viską, ką užsibrėžė, viską ir atlieka. Ir už tai, aš manau, man tai yra vienas geriausių supergerojų filmų, kokius aš esu matęs. Aišku, skritai? Jo. Ne be savo trūkumų. Jis jau yra pasaulyje. Tam tikram tai reikia atiduoti praeities filmam duoklę ir ateities filmams duoklę, todėl režisieriai tokie žongliravimo pastoviam kažkiem veiksme ir ant tokios paslydimo ribos, kad tarkim Avengerių antra dalis mano galva paslydo, Ruso pavyko kažkaip nepaslyst ir aš manyčiau, kad tai tikrai sėkmingas, geras, pramoginis filmas, kuris padaro tai, ką turėjo padaryti. Ir aš rekomenduoju šitą filmą. Dėl rekomendacijos aš taip pat galiu drąsiai filmą rekomenduoti tiek fanam, tiek susipažįstantiems su komiksais, bet žmonės, kurie neturi didelio susipažinimo su šitais veikiais, neturi didelio emocinio investavimo. Bet šitas filmas nėra kurtas jiems. Taip, vienintelis būdas, kaip juos pritraukti prie šito filmo su savo šeimom, su savo tėvais, su savo mažom sesytėm ir broliukais yra sukurt. Viskas yra puiku, bet tu esi per didelis snobas, kad tai pripažintų. Duodu solidų 7,5 metų 8. Rezimuok. Puikus Spider-Man'as, bet nebejotinai geriausias Spider-Man'as, koks taip kada nors buvo. Ant-Man'as labai šmaikštus. Šmaikštus Ant-Man'as. Buvo daugybė tokių momentų, kai aš tiesiog išgirsdavau, pamatydavau ir tiesiog pagalvodavau, man tai patinka, čia gerai. Tikėtis iš pilietinio karo kažkokio tai snobo skonį atitinkančio kino šedevro praplečiančio kino žanro ribas yra būtų lygu eiti į McDonald'ą ir tikėtis nuostabiausių pasaulyje salotų. Aš rekomenduoju filmą, bet jeigu nėra būtina pamatyti, tai galite nepamatyti. Ačiū. What do? We fight.